Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Mykolo Romerio universitetas. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūs klausotės laidos Ekspertai pataria, kurioje šiandien kalbame apie unikalaus formato studijas skirtas teisės praktikams profesionalams ir kurios pavadintos labai ambicingų pavadinimų teisės LLM-as. Pristatau laidos pašnekovę, Mykolo Riomerio universiteto lektorę, darbo teisės LLM programos vadovę, Rasą Grigoninę. Sveiki, gerbiama Rasą. Sveiki. No. Taigi, iškoduokim tą teisės LLM. Kas tai yra? Kas čia per kodinis pavadinimas? Kas tai per studijos išsameu? Kam jos skirtos? Tai iš ties tas toks unikalus pavadinimas ir naujoji Lietuvoje LLM. Tai yra, na, iš lotynų kalbos legum magister, tai reiškia įstatymų magistras, pažodinis vertimas, tai yra teisės magistras. Ir magistrantūra, mes įpratę kažkaip tai, kad magistrantūra yra apskritai antroji studijų pakopa ir skirta visoms studijų kryptims, tai čia tas magistras skirtas tik teisininkams. Tai yra teisės magistras. Tai, na, LLM, tos dvi L raidės reiškia daugiskaita antroji, tai legum magister, o antroji L reiškia įstatymų, nes jeigu vienas įstatymas būtų lex koks nors, bet tai būtent toks pavadinimas yra tarptautinis pavadinimas. Šiandien ne mūsų kažkoks sugalvotas naujadaras visoje Europoje ir ne tik ir Amerikoje, tos studijos yra pakankamai populiarios. Ir būtent jos skirtos ne pradinukam, taip sakyti, ne pradedantiesiam, bet skirtos, na, teisininkam jau turinčiam kažkokį tai tokį bazinį įsilavinimą ar bazinės patirties. Tai po 12, ką žino, ar čia galėtų pretenduoti, nes čia magistras, po 12 ir taip negali. Taip, po 12 ir taip negali. Bet jeigu, pavyzdžiui, aš bakalaurą baigiau ne teisės pakraipos studijas, aš galiu pretenduoti į šitas studijas, stoties? Iš tiesų, žiūrint kokią tą situaciją, kokį tą bakalaurą neteisės ir na, tos stojimo sąlygos yra keletą tokių variantų, tai yra, na ir skirta. Vat kodėl tas magistras galbūt atsirado Lietuvoje ir kam jisai skirtas, tai vat būtent jis yra siauresnės specializacijos magistras ir skirtas tiem žmonėm, kurie nori tobulinti savo žinias. Tai gali būti, kaip sakiau, absolventas baigęs teisės bakalaurą stoti, tai gali būti teisininkas jau turintis magistro laipsnį, bet jam, tarkim, bylos tik iš darbo teisės specializuojasi. Čia netgi dar ir sritis, darbo teisė, pavyzdžiui, taip, kokia baudžiamoji, ar ne? Viešųjų pirkimų. Mes turime teisų mediacijos teisę, tai yra ne šiaip sau teisės LLM, čia yra darbo teisės LLM, viešųjų pirkimų LLM, sveikatos teisės LLM, tai yra labai siauros specializacijos, būtent skirta, na, bet atitinka šių laikų galbūt poreikį, kad, na, plačiai žinių turėti taip reikia tą bazę, bet būtent siaurų žinių, kad tu galėtum to sritį funkcionuoti kaip pats geriausias, tai būtent ir skirta. Tai vat gali ir teisininkai, ir tavo unikali grupė, apie ką jūs klausėte, kad gali būti ir neteisininkai, bet sąlygos tam tikros yra. Tai tie neteisininkai turi turėti darbo patirties toje srityje, pavyzdžiui, darbo teisinių santykių srityje, vadovai, personalo vadovai, jie neturi teisinio įsilavinimo, bet jie mato, kad yra poreikis. Bet ir jie praktiškai, jie kiekvieną dieną susiduria su to, ar ne? Jie kiekvieną dieną priima, atleidžia. Ir kartais mes nenuvertinkim tų praktinių žinių ir dabar va, ta tendencija visoje Lietuvoje, kad ir į kreditus įskaitoma ta praktinė patirtis. Ta studijos auditorija yra vertingos, bet jeigu, tarkim, jaunas žmogus, neaišku, kuris bus vertingesnis specialistas, ar tas, kuris tik baigė studijas ir turi teisės bakalaurą, ar tas, kuris, tarkim, dešimtmetį dirbo personalo vadovu, renkantis personalo ten ar darbo teisės specialistą, kuris bus aktualesnis darbdaviui. Tai todėl, labiau tokias specializuotas taip, labiau, ar ne? Labai specializuotas ir būtent LLM paskirtis, kad jis orientuotas į praktinius mokymus. Magistras, matot, yra tos gilinamosios studijos, bet čia va toks, na, gal mokslinis tas tyrimas, galbūt antroji vietoj, bet praktiniai įgūdžiai, patiriminis mokymas, būtent šitose programos yra pirmoji vietoj. Ir studijų metu tos praktinės žinios yra dar labiau gilinamos, kaip aš suprantu. Taip, ir būtent ir specialistai kviečiami praktikai ir daug praktinių užsiėmimų, įvairios ten grupės, užduotis ir taip toliau. Tai yra būtent orientuotos į praktinį mokymą, būtent orientuotos labiau į praktikus, kurie turi teisinės patirties. Pavyzdžiui, Amerikoje LLM studijos dar yra tokia pakraipa, kad
priimamas kitų šalių teisininkai, kurie nori per greitą laiką susipažinti su Amerikos teise. Tai jisai jau yra ten profesionalas, bet tai būtent tu esi profesionalas, bet tau reikia siaurų žinių arba specializuotų žinių ir tu tada pastudijuoji trumpai, tau nereikia nuo pradžių kalti, kas yra įstatymas. Tai vat būtent todėl magistro tas LLM-as. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš LLM studijuoju Lietuvoje, baigiu jį, ar ne, aš galiu tada kreiptis į kitą šalį, prašyti, kad leiskit ir man jūsų LLM pastudijuot, ar ne, toj pačioj Amerikoje susipažinti su to šalies. Be abejonės. Sveikatos, pavyzdžiui, teisė, ar ne? Taip, bet galbūt tai nėra taip universalu, kad vienoje šalyje, antroje, čia daugiau vis dėlto į poreikį orientuotas. Jeigu dirbat sveikatos srityje ir jums reikia būtent sveikatos teisės žinių vadovui kokiam nors, ar ne, ten poliklinikos, ar ten kokios privačios klinikos, ar biudžetinės, ir jisai nori sužinoti, kokie ten įstatymai, kaip keičiasi ir kas yra bylos kokios žalos, kokios jisai turi jausti tą pulsą. Tai tada jisai ir stoja, būtent LLM, metų trukmės studijos orientuotos į praktiką, netitraukiant nuo darbo, ir jisai gauna tą žinių krūvį. Nes iš kitos pusės, kas yra teisės žinios? Aš vis atsimenu mano, kai baigiau magistrą teisės, tai profesorius įteikdamas diplomus, vienas profesorius pasveikino, kad čia jūs baigėt ir sako, sveikinu, jūs dabar išeinat į pasaulį su pasenusiom žiniom. Ir čia kaip dabar. Ir čia yra normalu, todėl kad teisė tai yra gyvenimo taisyklės ir jos keičiasi. Ir jeigu aš studijavau ten kažkokį kodeksą, jis pasikeitė per tuos metus. Pasikeitė taisyklės, pasikeitė reikalavimai ir taip toliau. Ir kaip jis sako, tą pulsą reikia nuolatos čiupinėti. Ir visi mes išeinam su tom pasenusiam žiniom, bet jeigu tu nori specializuotis toj srityje, tu negali užmigti. Teisė būtent ir yra to tokia profesija, kur nuolat turi atsinaujinti. Pažiūrėkit, Seime, tai non-stop priima įstatymus, visokios reformos, tai tu pabaigė studijas prieš dešimtmetį, tu negali sakyti, aš jau čia profesionalus teisininkas. Teisinė bazė užsieniai pasikeitusi ir su pasenusiam žiniom jau baigė studentai. Tai vat tokia žinutė, kai gauni, tai ir tada supranti, kad to reikia naujinimo ir lankstumo. Tai mes ir išsiaiškinom, kodėl tada verta rinktis LLM studijas, ypač vadovams, kaip jūs ir sakėte, ar ne, kurie norėtų gilinti ar darbo teisės žinias, ar ne, kaip čia vyksta reikalai, tų pačių ligoninių tikriausiai tai, vadovai turėtų pagalvoti. Darbo teisė yra toks universalus, na, sveikatos, mediacijos turime LLM-us, tai yra būtent irgi specializuotos. Darbo teisė šiek tiek universalesnis, tai mūsų ta auditorija, jau mes turim metų patirtį, tai nemažai yra studentų iš profesinių sąjungų, pavyzdžiui, lyderiai profesinių sąjungų, kuriems arba darbo tarybos, taigi naujas toks pakankamai naujas reiškinys. Toliau darbo ginčių komisijos, sprendžiant ginčius, teisinių įsilavimų nereikalaujama, tai yra, na, sudaromos tokios darbo ginčių komisijos, tai jiems trūksta tų teisinių žinių ir jie galvoja, ar tikrai nevertėtų man metus pasimokyti, gauti ir ginčių sprendimo, ir įvairių ten darbo sutarčių sudarimo, nutraukimo tokių teisinių gilesnių žinių. Taip pat darbuotojų saugos sveikatos specialistai. Ten dabar kas aktualu, asmens duomenis. Tai yra, yra pareigūnai. Tai jiems taip pat reikia žinoti, nes mes ir programoje turime kursą darbuotojų asmens duomenų apsaugą. Tai va, tie va, visokia programa būtent sudaryta atsižvelgiant į poreikį, nes šiaip savo sugalvojo ten dėstytojai ir sako, sukursime produktą. Tai čia toks labai galbūt atitinkant iš dienų pulsą produktas, tai mes turime tas auditorijas ir personalo vadovus ir net gyvų halterius, kuriems reikia tų žinių. Galbūt net paties diplomo jiems nereikia, bet žinių, tokių gilesnių žinių, nes bazinės jie turi, tikrai reikalingos. Tai vat mūsų toks kontingentas ir stojantis. Ir ne tik personalo vadovai, kartais raštinių vadovai, kurie atsakingi už personalą, turi patirties darbo teisinių santykių administravimo srityje ir puikiai įsilėja iš tam kompanijos studentų. Aha, Teresa, kaip supratau, aktualijos ir kinta ir tas nuolatinis kintamas žinių reikalas ir buvo inspiracija kurti šią programą, ar kas dar paskatino atsirasti šiai programai jūsų universitete? Iš tiesų taip, kad poreikis yra. Visų pirma, mes bendradarbiavom su socialiniais partneriais, darbdaviais, apklausėm absolventus,
Tai yra klausimo, ko darbdaviui reikia. Nes, na, mūsų universitetas, nors, kaip sakau, galbūt negaliu pasigirti kažkokia tai šimtmečių istorinė, tarkim, istorija arba patirtimi, bet mes už tą tokią stiprioji pusę visada laikėm ir mūsų teisės mokykla, kad mes esam lankstus, mes esam, turim būti modernus, turim būti technologiški, turim atitikti šių dienų pulsą. Tai vat, kas šiandien aktualu ir mūsų analitikai, tai neleidžia užmigti ir dėstytojams, kad vis mes turime ieškoti kažkokių naujovių. Ir jūsų programos vis kinta ir kinta. Tai... naujos atsiranda ir tai yra, galbūt mes to dviračio neišradom, kaip sakiau, užsienio patirtis, bet ir tie socialiniai partneriai sako, mums reikia, kad suprastų, kas tai yra asmens duomenys, mums reikia, kad mokėtų spręsti ginčus, žinotų, kad nepridarytų klaidų ten ar personalo vadovas. Ar tai darbdaviai arba socialiniai partneriai, advokatai, mūsų puikus darbdavys valstybinė darbo inspekcija. Nu, tiek prisidėjo, prisakė problemų, suformavo netgi programas, netgi dėstytojai ateina iš darbo inspekcijos, kurie turi, nu, vat, čia ir dabar žino, kas vyksta Lietuvoje, žino, kokių žinių reikia, kokios yra problemos ir kur, kokie praktiniai darbai. Netgi pabaigę studentai gali gauti pažymėjimą darbuotojų saugos ir sveikatos specialisto, jau nebereikia atskirai laikyti egzamino, nes kartu yra toks kursas mūsų programoje ir darbo teisės, kaip sakau, iš inspekcijos specialistai. Tai yra, derinom kiekvieną žingsnį. Tai yra su tais profesionalais ir sakom, o ko jums reikia? Nekartą įvairių susitikimai, konferencijos, bendri renginiai, tai yra kviečiamės ir ten ar iš draudimo kompanijų, ar iš darbuotojų saugos sveikatos ir kūrėm tas programas. Ir tą vat, būtent darbų teisės programą, kažkaip ir studijų kokybės vertinimo centras įvertino palankiai iš karto ten su mažais kažkokiais pataisimais techniniais, tai mes džiaugiamės savo partneriste su partneriais ir parodė pirmieji metai, kad ta programa veikia ir labai atsiliepimai geri. Ir populiarumas tada, vat, ar renkasi jūsų programą? Taip, studentai? Renkasi tik tie, kad, na, matot, lietuviai mėgsta viską daryti paskutinę dieną, tai dar rugsėjus dar yra pora mėnesių, kažkaip tai dar gal suspėsiu. Na ir iš tiesų, tas papildomas priėmimas dar liepos mėnesį vyksta, tai čia iki 20-os papildomas, o po to, jeigu lieka vietų, dar iki rugsėjo 10-os. Tai vat, lyg ir saugia žmonės pas mus daugiausiai stoja, kaip sakau, turintis tam tikros patirties, tai jie galvoja, gal dar ir viskas čia pavyks. Tik noriu priminti, kad norint stoti tiem praktikam, vis dėlto reikalinga 15 kreditų tos papildomos studijos. Šiaip savo vien tik su praktinė patirtim ir neturint teisės bakalauro, tai įstoti nepavyks, tai vat todėl siūlyčiau kaip tik vat liepos mėnesį būtent tiem, nes kiti gali stoti ir vėliau. Aha, tai čia dabar vasarą galima tos kreditus susirinkti taip, kažkaip? Tai 15 kreditų vyksta studijos, nuotoliniu būdu papildomos studijos. Tai yra tam tikrų, na, pagrindinių teisės šakų paskaitos vyksta, tokie dar praktiniai šiek tiek užsiėmimai, laikomas egzaminas ir tada jau galima studijuoti būtent tą praktikam LLM studijas. O kiek jau laiko, kiek metų jūs turite šią programą? Darbo teisės tai tik tai vieneri metai, nes dar metų trukmės programa. Metų trukmės ir būtent unikalumas, kad nereikia rašyti magistrinio darbo, kas daugelį atbaido. Tai vėl ir vėl, mes orientuojamės į tai, kas yra Lietuvoje, ne tai, kas buvo. O kartos keičiasi, supratimas keičiasi, žmonės nori studijuoti nuotoliniu būdu, nenori sudėtingų dalykų, pavyzdžiui, magistro laipsnis tam vadovui, kuris jau, tarkim, turi patirties ir jam nereikia to diplomo, tai laikomas egzaminas. Magistro darbo tokio nėra, o išlaiko egzaminą. Ir pabaigė studijas. Tai tas studijų patrauklumas iš tikrųjų, mes labai ieškojom tų galimybių, kaip vis dėlto sukurti gerą, kokybišką produktą, kuris būtų prieinamas visuomenį, ne popierinį, kuris veiktų. Tai todėl ir tie moduliniai mokymai. Vieną pasiima kursą, studijuoja, pabaigė, išlaiko egzaminą. Antras kurselis, tai ir dalykas, koks nors vėl pabaigė, išlaiko egzaminą ir taip per metus. Ten susirenka ten priklausomai nuo programos, ten 7-8 dalykus ir išlaiko baigiamąjį egzaminą. Rasa, sakykite, o nuotoliu galima studijuoti, ar vis dėlto turi būti galima. Gyvas kontaktas? Galima, šiandien su gyvas kontaktas nepaneigs, yra svarbus. Yra studijuose, galbūt ypač bakalauro studijuose, kai matai tą reakciją, studentų supratimą, nesupratimą yra labai vertingas, čia nenuneigsi. Bet ir vėl mes turime laikmetį ir turime tokias vat, magistro studijas, kaip sakau, tai nereikia įvesti kažkaip į tą patį studijų procesą, žmonės yra subrendę, nemažai bent jau didžioji dalis galbūt žmonių, tai tos hibridinės studijos, tai reiškia, kad galima būti vienu metu ir auditorijai, ir nuotoliniu būdu.
tai labai džiaugiasi, ypač iš tolimesnių vietų. Ar tikrai šiandien ryžys iš kažkur mažai iki važiuoti du vakarus per savaitę ir šeštadienį tam, kad tu studijuotum. Taip mes ne tik tai, kad nepritrauksim studentų, kas lik ir universitetui aktualu arba kiekvienai mokyklai, bet mes nesuteiksim paslaugos regionuose. Tai yra, jeigu mūsų studijos bus tik tai ant popieriaus kažkokios patrauklios, bet realiai neveikiančios, na tai galima sakyti, kad jos kokybiškos, bet jų tiesiog nebus. O šiandien tų studentų nedaugėja, ypač jaunesnių, bet sakau, mes orientuojamės galbūt netgi labiau į tuos vyresnius studentus. Įdirbančius studentus, nebūtinai. Ne studentus, įdirbančius, į praktikus, kaip jūs sakot, profesionalus. Ir žinokit, manęs klausia ir virš 50, virš 60, aš tokiai sena studentų. Amžiaus cenzo nebėra, ačiū Dievui. Taip. Ne, ir žmonių tokių yra ir mes džiaugiamės jais. Ir koks noras studijuoti, koks įsitraukimas, žinokit, smagu žiūrėti. Sakau, man pačiai tenka dėstyti toj programai. Tai kartais išeinam iš auditorijos, dar stovi prie laiptų, žiemą, vakare, kažkokia gvildena problema, ten savo darbe, manęs klausi ir mes ten, tai yra tikrai toks nuoširdus susidomėjimas. Įsitraukimas. Taip, įsitraukimas. Ir buvimas toje, tikrai praktikas, jisai mato taip, situaciją, kur kiek klausimų turi. Plačiau ir išsamiau. Tu turi atsakinėti visą laiką. Ir jų iššūkis, iššūkis, be abejonės. Ir jūs tik sakau, teoretikai daugiau, ar ne, kaip pasakyt, su visą pagarbą. Taip, bet šitose studijose tai iš tiesų dėsto daugiausiai praktikai. Tai čia net mainai, ir praktikai? Praktikai, na, aha. Matot, toks teisininko specialybėje teoretikai ir praktikai dažnai vienu metu būna, nes vien teoretikų, bent mūsų teisės mokykloje, labai nedaug. Tarkim, jeigu ir dėsto, tai jis yra advokatas. Jeigu dėsto ten profesorius, tai jis dar dirba ten darbo inspekcijų arba teisėjai, pavyzdžiui, dėsto studentam. Jis yra teisėjas, bet jisai kartu ir mūsų profesorius, jisai dėsto socialinę partnerystę, pavyzdžiui, profesorius Krasauskas. Arba iš ten teismų administracijos, mediacija, tokie dalykai, derybos, ne tik teisiniai, bet dėsto profesionalai, pačio aukščiausio lygmens. Tai yra tam pradininkai Lietuvos mediacijos. Tai yra arba kiti ten teisininkai, šiaip dirbantis įmonėse, kaip sakau, darbuotojų saugą sveikatą dėsto inspekcijos viršininkas. Nu, suprantate, žmonės patraukia ne tik tai dalykai ir tos studijos, bet patraukia ir asmenybės. Personalės. Ir jos visos yra surašytos mūsų programoje, internete, jeigu kam būtų aktualu, įdomu, tai iš tikrųjų gali pasižiūrėti. Mhm. Tai aš dabar susidomėjom, įdomu, norime, kiek kainuoja? Koks, kainuoja. Na, matot, šiandien klausimas didžiausia, o kur investuoti pinigus? Kur investuoti ar nekilnojama turta, galbūt, ar reakcijas? Aš tai siūlau investuoti save. Ir šiandien, nemaža tendencija, kad žmonės investuoja į save. Tai reiškia, kad, nenuvertės tos investicijos. Tai ir kitas dalykas, niekada negyvenome geriau. Matyt. Tai aš negaliu sakyti, kad čia yra didelė ar nedidelė, aišku, su Europa palyginus nedidelė, tai yra 1496 eurai vienam pusmečiui, yra du pusmečiai, tai įsivaizduokim, po 1500 apie 3000 ta investicija. Turėtų, nes valstybės finansuojimų vietų LLM-ams nėra šiuo metu. Tai yra finansuoja studijas patys studentai. Na, sąlyginai nėra didelė kaina, jeigu mes imsime palyginsime, kokie nors mokymai vyksta, kokio profesionalaus advokato ar teisėjo, mažiau 100 eurų už pusdienį, nėra tokių mokymų profesionalių. Tai jeigu mes imame mūsų visus kursus, tarkim, darbo teisės LLM, kur gauna ir ten darbo ginčių sprendimą, ir lokaliųjų teisės aktų, kaip sukurti taisyklės, ten visokius tvarkas, aprašus, kas šiandien yra iš tikrųjų labai aktualu, asmens duomenų apsauga, ir netgi neteisinius, pavyzdžiui, žmogiškų išteklių vadybą, derybos, mediacijos, tai yra daug kursų, kurie tikrai apsimoka, jeigu mes kelsim kvalifikaciją šiaip neformaliuoju būdu. Mhm. O čia irgi lankstumas yra, jeigu, pavyzdžiui, aš negaliu tokios sumos mokėti iš karto, aš galiu gal išsimokėtinai. Yra lankstumas. Yra, tiesiog reikėtų ten rašyti prašymą, nurodyti kai kurias aplinkybės, iš tikrųjų atsižvelgiame. Lankščiai žiūri, tai ar taip. Ne? Na, tam tikros sąlygos yra, bet taip, lankščiai žiūrime. Aha. Tai geriausia, mūsų pokalbį einant į pabaigą,
pagrindiniai momentai, jeigu žmogus nusprendė, nori rinktis LLM programą, ką jisai turėtų va šiandien padaryti. Pasiūlymus, sakykime, tiem, kurie turi tą teisinį pamatus, tos teisinius, ir kurie, pavyzdžiui, neturi, kaip aš, pavyzdžiui, bet noriu. Tai visų pirma, dar kartą pasitiklinti datas. Priėmimo tvarka yra visa išsami, su datom, netgi su valandom, iki 15 ten ar iki 10 valandos. Tai yra pasižiūrėti mūsų Mrūnė tinklapyje. Tai yra, kurie neturi teisinio įsilavinimo, turėtų Liepos mėnesį prasidės papildomos studijos 15 kreditų. Ir tada galės pretenduoti stoti į magistro studijas, kurie baigia, dažniausiai taip ir būna, sėkmingai tą išklauso papildomas studijas, ten apie porą mėnesių, kaip tik likę, ir tada pradeda studijas. Jeigu turi bakalauro arba vientisųjų studijų teisės, studijų krypties bakalauro laipsnį, tiesiog reikia paduoti prašymą ir tai yra bendra tvarka. Pagal bendrą tvarką, tai yra antrosios pakopos, PIS sistema, dabar yra tokios visos Lietuvos priėmimas, LAMA BPO ir antrosios pakopos tam tikros sistemos. Bet viskas išsamei yra tinklapė žingsnis po žingsnio, su nuorodom, su yra netgi tokios gairės, viskas surašyta. Tai ir tie, kurie galbūt neturi patirties darbo teisinių santykių srityje, bet turi aukštai neteisės įsilavinimą, jiems reikėtų metų trukmės studijų. Tai yra žmogus visai nesusidūrė su teise, net neturint nei praktinės, nei teorinės. Tai metų trukmės papildomos studijos, tada gali pretenduoti į teisės įsilavinimą. Tai ir tokios sąlygos. Kiek priimsite studentų šiemet? Turit nusimatę? Maždaug esam nusimatę, kad grupės negali būti didelės, nes praktinis toks patiriminis mokymas, tai yra apie 20 studentų grupėje, tai ir mes tą grupę formuojame. Optimalus. Daugiau, ta prasme, nei pernai buvo, nei planuojame. Ir trukmė metai laiko. Metai laiko. Ir po metų laiko aš laikau egzaminus ir gaunu teisės magistrą. Tarptautinį pripažintą. Gal derėtų pasakyti, kad kai kurios klasikinės specialybės, ten teisėjai, prokurorai, advokatai, turi savo reikalavimus ir daugiau kreditų. Tai tas vat magistras, neturintis bakalauro, negalės pretenduoti būti teisėjų. Tai nebus, na, kaip sakau, ten yra atskiras reglamentavimas, bet tai yra lygiavertis, magistro laipsnis, kai klausia vadovai, ar čia aš jau būsiu prilygintas magistrui, nes mano profesijai reikia magistro įsilavinimo. Taip, tai yra valstybės pripažintas magistro laipsnis. Kągi, noriu padėkoti Jums už pokalbį ir ačiū už puikia nuoroda investicijas šalia. Taip, nekilnojimo turto. Nekilnojimo turto aukso. Pasilikit tas 3000. Žinių radio klausytojams priminti, kad šiandien laida ekspertai patarė. Viešėjo Mykolo Riomerio universiteto lektorė, darbo teisės LLM programos vadovė Rasa Grigoninė. Aš ją kalbinau, aš Lina Lunieckienė. O jūs ir toliau likite su Žinių radio. Gražių Jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato Mykolo Romerio universitetas. Ekspertai patarė.